Mieli žiūrovai, kviečiu Jūs į stebuklingą kelionę po slaptingiausią pasaulio kraštą. Kaip net brandus jogai negali iš karto suprasti tikrojo misticizmo tikslo, taip ir mums turbūt nepavyks apriepti Vrindavano šlovės. Bet esu tikras, kad net menkutė pažintis su šia žeme mūsų sielams suteiks amžiną naudą. Tai trečiasis 2015 metų Balaram LT komandos reportažas apie Indiją. Pirmajame supažindiname Jūs su Vedinės kultūros ambasadoriumi A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Jis priminė pasauliui sanskrito raštuose užkoduotus ir praktiškai prarastas tiesas. Antrajame reportaže pažvelgėme į Vrindavaną paprasto turisto akimis, o dabar pamėginsime pamatyti visiškai kitą, paslėptąją pusę. Mūsų visata, drauge su daug kitų aprašyta visata, yra lyg sapnų pasaulis. Jis sudarytas iš realios substancijos, bet ji nuolat kinta. Gyvenimas po gyvenimo. Mes sapnuojame vis naujus kūnus, o senuosius pamirštame. Pasiklydusios sielos klajonės baigėsi tik tai tada, kai jis savo kelyje sutinka nušvitusį išminčių, kuris pajėgia jo širdyje uždegti norą pabusti. Šią norą vedama, apvalančių praktikų dėka gyvoji būtybė palaipsniui suvokia savo dvasinę prigimtį. Ima jaust, kad ji dalis absoliučios visumos, o ši visuma yra gyva. Mokslininkai ją vadina visatos protu, kiti dievų tėvų, treti Allahu. Mieganti siela nemato šios visur esančios asmenybės. Kiek sąmoningesni, jau ima nujaust ir su savo maldomis ima plūsti į bažnyčias, mečetės ir aukavietės. Duok man to, daug dar yra ano, aš net sutiksiu padaryti kažką, kad tik duotų man dar šį bei tą. Bet iš amžių glūdumos Vedos saugo revoliucinę mintį. Dievą galima pažinti. Jis nerūstus diedas ar pikčiurna, bet pats žaismingiausias ir draugiškas. Tikroji joga tai nustot prašinėti Dievo bereikšmių niekučių ir tiesiog draugauti su juo, nuolat jausti jo buvimą. Jis visada šalia, beliek išmokti išgirsti, būt su juo, neimto duoti jam yra daug smagiau, bet retas tai žino. Gal vienas išminčius iš milijono. Nubudusios sielos gyvena kitoje plotmėje, tikrose savo namuose. Ten meilė, amžinybė, žinojimas ir tikra įvairovė. Deja, retas tebežino, kad tas tolimas pasaulis yra mūsų klajonių tikslas. Tam, kad priminti mums kelionės kryptį, kartą per visatos dieną atsiveria portalas į šį paralelinį pasaulį. Prieš 5000 metų dieviškasis pamenėlis Krišna kartu su nesuskaičiuojama galybė nušvitusių sielų apsireiškia Vrindavane. Tai ne šio pasaulio gyventojai, bet savo pasakiškai žaidimas užbūrė visą visatą. Nors plika akimi nebegalime to matyti, bet išminčiai lig šiol traukia į šią žemę ir medituodami įgyja dvasinį regėjimą, pasinaudodami šiuo portalu visiškai nubunda. Krišnai pasitraukus iš šios žemės buvo padirbtos kelios jo dievybės ir šventikai, atlikdami ritualus, pakvietė jį į jas įeiti. Daug metų mistikai jogai mokės vidinio meilės ryšio meno jų pagalba, bet materialiųjų pavojų akivaizdoj dievybės buvo paslėptos. Amžiai praslinko ir nieks nežinojo, kur jos. Mes jums papasakosime apie jų stebuklingą suradimą ir tolimesnį istoriją. Prieš 500 metų Čaitanya Mahaprabhu siuntė 6 savo mokinius į Vrindavaną, prašydamas jų atrasti pamirštasias Krišno žaidimo vietas ir atkurti prarastųjų dievybių garbinimą. Šie išsilavinę išminčiai atsižadėjo aukštos padėties visuomenėje, savo turtų ir apsigyveno Vrindavano miškuose.
visiškai panirę į meditaciją ir knygų rašymą, jie beveik nenaudoja rūbų, miegoja miškuose. Nors gyveno paprastai, bet jų minties ir raštų gilumas nepranokstamas lig šiol. Pirmoji dievybė, apie kurią papasakosime, tai Madan Mohan. Ja po 1000 metų trukusios užmaršties atrado Advaita Acharya Prabhu ir netrukus perdavė dvasininko Čiobio priežiūrą. Dvasininkas sapne aplankė dievybę ir pasiprašė, kad jis ją padovanotų vienam iš 6 Gosvamių, Čaitanijos mokiniui Sanatanai. Sanatana garbino dievybę tiesiog po medžiu. Jis įlaužė mesdavo gabalėlį tešlos, kiek apskrudinės paukodavo savo dievybei ir tada pasivaišindavo pats. Tokia buvo kukli jo dieta. Lig šiol Sanatana Gosvamio samadį šventikai gamina tokius paplotėlius ir siūlo juos jam. Mums pavyko gauti gabalėlį šios pašventintos duonytės. Kartą Madan Mohana prabilo ir paprašė, kad vienuolis į šios blynus nors druskos įdėtų. Sanatana paprieštaravo. Brangus viešpatė, aš vargšas asketas, neturiu druskos, neturiu ir laiko jos ieškoti. Būk geras, pasitenkink tuo, kuom tave maitinu. Ta pat akimirka pro šalį plaukė pirklys su druskos kroviniu. Jo laivas užplaukė ant seklumos ir jis kreipėsi pas išminčių pagalbos. Vienuolis patarė pasimelsti jo dievybei. Ką jis ir padarė? Netrukus kilo didelė liūtis ir pakilus vandenį laivas nuplaukė nuo seklumos. Pirklys atsidėkodamas visą pelną paaukojo vienuoliui. Sanatana patarė jam už šiuos pinigus pastatyti šventyklą Madan Mohan dievybei. Čia aukštai ant 12 Saulių kalno mes matome pačią pirmąją šventyklą pastatytą naujaisiais laikais. Iki to čia buvo miškai, džiunglės ir šventi žmonės atlikdavo savo bhažaną, savo meditaciją tiesiog po medžiu, gyvendami laukinėse sąlygose. Gaila, bet 1670 metais musulmonų kariai šią šventyklą visiškai sugriovė. Čia mes matome naujai atstatytą jos versiją. Laimiai, dievybė buvo apsaugota ir slapta išgabenta į Džeipūro fortą. Dabar ji garbinama Karolių mieste. Mūsų komanda, vedama didelio troškimo pamatyti originaliąją dievybę, patraukė vingiuotais Indijos keliukais į Karolių miestą. Ir prašysim dievybės malonės, kad mums pavyktų ją nufilmuoti mūsų Balaramo žiūrovams, nes tai yra labai griežtai draudžiama ir labai pavojinga. Jeigu kažkas bando fotografuoti ar filmuoti, gali atsisveikinti su savo kaulais. Žiūrėsim, kaip mums pasiseks. Labai atsargiai ir didelių pastangų dėka mums pavyko nufilmuoti nuostabųjį Madan Mohaną. Kitas Čaitanijos mokinys, Rūpa Gosvami, mėnesiais ieškojo dar vienos seniai prarastos dievybės, vardu Govindadži. Negalėdamas jos nieko rasti, apimtas dvasinio ilgesio, jis verkė prie Jamunos krantų. Netikėtai, pasirodęs dangiško grožio berniukas nuvedė jį ant kalvelės ir parodęs, kur užkasta dievybė pranyko. Išminčius staiga pateko į mistinį tranzą. Jis prarado išorinę sąmonę. Nubudęs suprato, kad tai pats Govindadži atėjo pas jį ir apreiškė, kur yra paslėptas. Atkastai dievybei buvo pastatyta nuostabaus grožio šventykla. Esame čia prie istorinio paminklo Rado Govinda šventykla. Jinai kažkada buvo daug aukštesnė, gal dvigubai. Čia gal yra išlikę 2 ar 3 aukštai iš 7, nes labai pavydus musulmonų karalius, matydamas, kad šita šventykla yra aukštesnė, atsiuntė savo karius ir liepė ją griauti. Kada jie griovė, nuo viršaus po truputį kareiviai ardė, kada nuardė kelis aukštus, prasidėjo labai smarkus žemės drebėjimas
Ir labai įsigando, kareiviai pamanė, kad tai yra kažkoks tai ženklas. Jie tada pabėgo, to dėka dalis tos šventyklos išliko nesugriauta. Čia šitame kampe yra išlikusi labai sena dievybė, kuri vis dar yra saugojama šitos šventyklos dalies Rūsyje. Šiaip jinai yra neprieinama paprastų prašalaičių akiai, bet mes paprašysime šventikų, sumokėję jam kažkiek pinigų, kad mus leistų į Rūsiją ir parodytų šitą dievybę. Jos labai griežtai saugomos, kad jų niekas nefilmuotų, bet mes pasistengsime jums, mūsų žiūrovai, pabandyti nufilmuoti. Visiškai nesudėtingai mums pavyko užfiksuoti šios kadrus. Vrindauno gyventojai gavę žinias, kad artėja musulmonų kareiviai, kurie nori sugriauti visas Vrindauno šventyklas, išgabeno visas dievybės iš šventyklų į Džaipūrą. Mūsų komanda su dideliu noru pamatyti Govindadžį išvyko į patį Džaipūrą. Taip pat Džaipūre saugoma Gaudiya Vaišnavams labai brangi dievybė vardu Radha Gopinath. Tai viena iš išlikusių prieš 5000 metų instaliuotų dievybių. Sugrįžkime į Vrindavano apylinkės. Čia, pačiame Vradžmandalos pakraštyje, nedidelėme kaimelėje stovi Vrindadevi šventykla. Kai bijantis musulmonų puolimo, Vrindavano dievybės buvo gabenamos į Džaipūrą, Vrindadevi šioje vietoje mistiškai tapo tokia sunki, kad niekas nebegalėjo jos pajudinti. Šventikai suprato, kad ji atsisako palikti Vrindavano žemę ir nuo to laiko ji garbinama čia. Vrindadevi taip pat buvo instaliuota prieš 5000 metų. Ir paskutinė dievybė, apie kurią papasakosime, nėra tokia sena. Jie apsireiškė maždaug prieš 500 metų. Vienas iš 6 Gosvamių, Gopal Bhata Gosvami, garbino Šilagramą Šilą, akmenėlio formos dievybę. Tačiau slaptas jo troškimas buvo tarnauti dvirankiam viešpatės pavidalu. Vieną ankstų rytą šioje vietoje vienuolis aptiko, kad jo dievybė priėmė nuostabaus grožio dvirankę formą. Taigi ši murti nėra nukalta meistrų, bet apsireiškusi savo saldžia valia. Lig šiol, paviliojanti tūkstančius Vaišnavų širdžių, ji garbinama labai jaukioje šventykloje. Tik nesuprantantis dvasinio mokslo, dievybių garbinimo jogos praktika laiko stabmeldystė. Tai gilus ir moksliškas metodas, kuris drauge su mantra meditacija ir kitomis jogos formomis praktikuojamas išminčių per amžius. 6 Gosvamiai sistematiškai aprašė ir pagrindė šventraščiais Bhakti jogos principus. Juos kruopščiai perdavė savo mokiniam ir lig šių laikų šiuo slaptingu keliu eina drąsūs dvasiniai keliauninkai. Ir išoriškai ši vieta atrodo labai paprastai, bet iš tikrųjų yra labai ypatinga vieta. Čia yra būt vienintelis pasaulyje kapas šventraščiams. Čia yra palaidoti originalai 6 Gosvamių rašyti raštai, knyga šventraščiai. Yra padarytos jo kopijos, originalai yra čia palaidoti, kad būtų išsaugoti. Šios trumpos kelionės metu palietėm tik trupinėlį neaprėpiamos Vrindavano šlovės. Tikrojo Vrindavano nepajausite tiesiog nusipirkę bilietą jį. Jeigu norite čia atkeliauti,
Rekomenduojame tai daryti tik su dvasiniu mokytoju, kuris galės jūs įvesti į plika akimi nematomą dvasinę realybę.